Aurelijus Pukelis šalia manęs, dar vienos galingos asmeninės rungtynės, bet turbūt visų pirma svarbiausia yra komandos pergalė. Du kartus sugebėjot grįžti iš dviženklio deficito. Kas leido tą padaryti ir kas galų gale leido perlaužti tas rungtynes? Turėjom šitą sezoną, vadinkim, klostosi ne taip, kaip norėtume. Buvo daug tokių rungtynių, kur tikrai pralaimėdavom, neištemdavom rungtynių, o dabar, na, vadinkim, tas paskutinės mūsų rungtynės jau šito pogrupio etapu, tai, na, dėl to septyneto, tai jau ką galėjom maksimum nuo savęs bandėm išspausti ir tas grįžimas į rungtynės, tai ir buvo tas mūsų kovingumas toksai, kad, nu, bandyti dar vis tiek, dar kas nuo mūsų priklausė, tą bandėm padaryti. Vilkaviškio Perla šiandien laimėjo, vienintelis šansas lieka Šilutė, tai nežinau, gal visa komanda važiuos į Šilutę palaikyti Mažeikių. Ne, nežinau, čia, sakau, mes padarėm nuo savęs, ką galėjom dabar, čia jau tiesiog kas jau yra už kitos rungtynės kitų komandų, tai čia jau ne nuo mūsų priklauso. Ačiū ir sėkmės.